Žmonės užblokavo išvažiavimą iš kiemo, kai Drąsiaus Kedžio tėvas bandė mergaitę nuvežti į pasimatymą su motina Laimute Stankūnaite. Garsiai melsdamiesi susirinkusieji nesitraukė nuo kiemo vartų ir automobilio neišleido. Žmonės baiminasi, kad mergaitę nuvežus motinai Stankūnaitei, jie atgal nebegrįš, mat teismas įpareigojo mergaitę nedelsant jai grąžinti. Susirinkusieji nusiteikė ryštingai. Važiuokit visi gint. Gint mergaitės, ne Kedžio, ne Venskienės, ne tėvų, ne dėdukų, bet aš to šeimos nepažįstu, nors gyvenu Garliavoje, esu mokytoja, išdirbus 30 mečius ir aš žinau tą, dėl ko aš čia stoviu. Aš stoviu prieš pedofiliją. Mergaitė seneliai sako, privalėsiantis dar kartą vežti mergaitę susitikti su motina. Turėsim ketvirtadienį vežti, jeigu kitaip, jeigu čia ne, turėsim vežti, o ką daryti? Aš žinau, jei čia tai gerai ir patenkita, ir linksma, bet jei išvežta, bus ir labai liūdna. Ir jums turbūt va čia? Aišku, ir mum liūdna. Kedžio artimieji sako, kad žmonės laukia prezidentės žodžio. Niekaip nesuprantam, kaip jinai gėjam leidžia, čia tyli. Mes jos pozicijos, iš vis žmonės nesupranta, čia susirinkę. Kokia ir skandavo prezidentė gėda. Susirinkusiu į Kedžio dukterį žada laikyti nepasiekiamą, iki bus pakeistas teismo sprendimas perduoti ją auginti Stankūnaitei. Žmonės kalba, kad ginti reikia ne tik Kedžio, bet ir nužudytosios Violetos Naruševičienės dukra, kuri esą taip pat patyrė seksualinį smurtą. Visi tikrai važiuotume ir į tą Vokietiją, ten ją gint, tą mergaitę vyresnė, sužalotagi visiem amžiam tą mergaitį. Kauno policijos vadovai surengė pasitarimą, kaip įvykdyti teismo nutartį ir perduoti mergaitę motinai. Pareigūnai sako, kad jėgos prieš susirinkusius žmonės nenaudos ir bandys rasti kitokių priemonių teismo nurodymų įvykdyti. Generalinis prokuroras sako, kad kol Venskams neįteiktas Kėdainių teismo sprendimas, jie netiduodami mergaitės Stankūnaitei įstatymų nepažeidžia. Formaliai aš galiu pasakyti taip, kada žmogus, kol nėra įteiktas oficialiai jam dokumentas, jis gali teikti, kai jis nežino. Būtent dokumento turinio. Stankūnaitės ir Rūsų advokatė nekomentuoja, kokių veiksmų imsis, kad mergaitę sugražintų motinai. Donatas Stundis, Vilma Garlinskienė, Mantas Beiner, LNK žinios.